Tėt, kas nuo Lietuvos krepšinio lyga šiandien čia. Kalbėjo Rimas Kurtinaitis, kad labai svarbus Lorenzo Williamsas yra Panevėžio Lietkabeliui, tai yra labai supratingas įžaidėjas. Kol kas rezultatyviausias yra Ignas Vaitkus su keturiais, Kšištofas Lavrinovičius, du taškai su pražanga. Iš trijų taškų zonas Benas Medžianas, trys taškai. 13-18, Nevėžis pamažu paleidžia savo varžovus, jo labiau, kad ir dabar pataiko 21. Ir pusantros minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Kšištofas bando atsakyti tuo pačiu. Tiksliau vieną krepšininką, tai yra Igną Vaitkų, o čia štai toks Kšištofo metimas. Jis iš trečiosios vietos Lietkabelio niekas nebepajudins. Trys taškai, Mindaugas Lukas. Į varžovo aukštės pusę, Petrilevičius nemeta, veržiasi ir štai toks metimas. Aukštai pašokus, Savrinovičius. 2-2, pats įveikia varžovų gynybą Gintaras Leonavičius. Rinkūną medžioja Kelmelis, na Rinkūnas yra snaiperis, o čia dar vienas itin taiklus krepšininkas, Darijušas Stavrinovičius. Ivanas Miljaničius, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Miljaničius dar vieną dvitaškį šauna. Leonavičius. Darijušas meta iš toli, 3 taškai, pataiko Darijušas Leonavičius. Šarkonis, 10 sekundžių lieka Walkeris. Gražus perdavimas ir du taškai, kuris pelno Žirmeinas Dovas ir yra pavėluota. Taigi 36-44 kol. Ir tai yra netgi 54%. 11 taškų surinko Lorenzo Williamsas. 8 pridėjo Kšištofas Lavrinovičius. Žirmeinas Lavas, 10 sekundžių lieka, Žirmeinas Lavas, kaip prasiveržia ir pelno taškus. Benas Medžianas, Tadas Rinkūnas, Donatas Taralis ir Kšištofas Lavrinovičius. Toks yra Lietkabelio penkia, tai padaus Neptūnas Utenos Juventus. Oi, koks dėjimas iš viršaus, Mindaugas Luka. Pražanga prieš Darijušą Lavrinovičių ir tai yra du taškai su pražanga. Darijušas vos pasirodo aikštėje. Valkus kerta po krepšiu ir laisvas atsiduria. Dabar graži Nevėžio ataka. Ir dar kartą Medžianas ir vėl Darijušas Lavrinovičius mosiuose jau nebeliko. Na, seniai jau aiškios tos komandos, kurios pateko į atkrintamasis, bet dabar jau aiškios ir visos poros. Sėkmės atkrintamosiuose varžybose. Taigi, ačiū, kad stebėjote šias rungtynes.